Kokia trumpas komentaras? Komentaras, tai džiaugiuosi už komandą, sveikinu ją su pergalė. Manau, tikrai nusipelnėm, tas 40 minučių darbas sunkus, kurį turėjom kentėti, pasiteisino ir gale rungtynių. Jautėsi, kad komanda įgavo per rungtynės didesnį pasitikėjimą ir tie sprendimai ir pataikymo procentas tikrai buvo geras ir teko ir jaunimui šitoj vietoj pažaisti, labai jau džiaugiuosi už tai. Kas nepavyko per pirmus du kėlinius, na, ir žaidė taškas į tašką? Turėjom savo rizikas rungtynių metu. Manau, kad po kelių pataikymų pažėros turėjom biškį persiorientuoti aikšteliai, bet to nepadarėm, nes jisai patapo metiku ir turėjom jį arčiau dengti, bet šitoj vietoj vis tiek laikėme savo taisyklių, nenukrypom, nepasidavėm tiem metimam, žinom jų procentus, tai šitoj vietoj džiaugiuosi, kad mes išlaikėm savo discipliną tiek puolime, tiek gynybai. Aišku, buvom vienu metu pametę galvą puolime, truputį per daug ir per greit norėjom viską, visas šitas rungtynės nulemti, bet tokia jau ta komanda mano, turim dar laiko visą tai tvarkyti. Pasirodė, na, Raitas individualiai labai stiprus žaidėjas, labai daug duoda naudos komandai, bet ir šiandien, nu, ne vieną ar ne du kartus jis ten perskuba, žaidžia vienas. Ir... Jisai yra kūrintis žaidėjas, jisai ne tik individualiai stiprus, bet ir kitus daro aplink geresnius. Tai šitoj vietoj aš noriu jam duoti tos laisvės ir jisai tai žino, kiek gali tos laisvės turėti. Tai manau, kad jisai žaidęs krepšinį ne pirmus metus supranta, kiek jisai gali tai daryti. Jisai negalėti savo pasirodė aikštėje po pertraukos, tai jūs dar svarstot ar jį pasilikti komandą, ar ne, ar jau tikrai jis liks komandą? Kol kas jis yra komandoje. Kol kas, bet neaišku, kai bus priklausys. Ar jis nebekamuoja nugaros skausmai? Kamuoja, štai čia yra problema. Jisai minutė aikšteliai pilna jėga jam atsiranda tie skausmai. Aš matau, kaip jisai kenčia jos tiesiog. Čia reikia didelės daktarų pagalbos jam. Nu, ką per rungtynės tiesiai šviesiai išspardė mums šiandien užpakalius. Labai nepatiko, kaip vyrai nusiteikė, išėjo į trečią kėlinį. Iš tikrųjų, viskas nesisekė, nei polime, organizuotumo nebuvo, nei gynyboj. Labai prastai šitų dalykų. Polime, aišku, kažkiek blogiai yra, kad Janavičius iškrito iš ir sunkiau yra organizuoti tą žaidimą be patyrusiai žaidėjo. Pažiūrė gan gerai polime sužaidė, bet neorganizavo visiškai žaidimą. Ir gynybui nesustovėjom ten, kur reikia. Norėjau paklausti. Taip, komanda, kad atrodo, per anksti nuleido rankas ketvirtajame kelinėje, tokio kovingumo pritrūko, ar čia klaidingas įspūdį? Neklaidingas, aš ką tik ir pasakiau šitą, kad pritrūko to kovingumo, parodyti kiaušinius, kažkiek išspardė mums tas užpakalius ir tiek, nu, tai biškiai reikia save kažkiek gerbti. Benas Griciūnas po pertraukos nežaidė, na, kokius to aplinkybės? Čia yra trenerio sprendimas. Buvo ir Slavinskas vidurio polėjo pozicijoje, bet kad visi galėtumėt keistis ginamaisiais, bet turbūt irgi nelabai pasiteisino šiuo. Jo, biškį miksavom gynybas, iš tikrųjų pradžio nėjo tą gynybą ir įsileidom Slavinską 1-5 keistis, irgi kažkiek nepavyko. Gali keisti kiek nori tas sistemas, jeigu neišpildo, nieko nesigals.